Gerai, tvarko, judėkim tolyn tada. Evgenijau, paaiškink, prašau, kodėl, kai nemoki pinigus iš kokius nors kursus, knygas nėra rezultatų. Arba kodėl staiga netenkama pinigų, jeigu pasisiunčia mokymus nelegaliai, arba vienus nupirkom per pusę, taip pat, kai vienas nusipirko, paskui perparduoda. Nu, dalinasi, arba perparduoda net. Ar tai žalinga? Pinigų vis nėra, o norisi mokytis. Ką daryti tokiu atveju? Nu, tai čia turbūt, čia labai geras klausimas. Iš tikrųjų, žinot, kaip čia, čia sunkiausias dalykas, kad tu neįmanoma suprast protu. Neįmanoma suprast. Tai kaip čia man padės, jeigu aš dar mokėsiu, tai ką man pinigų užsidirbsiu, ašgi gaunu ten 500 darbę, tai kaip man atsiras? Nu, žmogus protui negali to suvokti, nes jis atsisako tos nematomos pusės, tos subtilios pusės, tos ezoterikos, to dvasingumo, tos nematomos energetikos, jis nesupranta to. Nors jeigu pasakyti, kas yra emocija, jis sakys, aš laimingas, kas tavyje laimingas? Nu, ką, ausys? Kas, pirštas šitas laimingas? O, jis nežino, ką atsakyti. Nu, aš visas, kas visas? Kas? Tai va tai ir yra, labai pirmas žingsnis į pažinimą savęs, kaip energetinės tokios, jo, būtybės, esybės, tokio žmogaus, kad, o, tai mano kūnas jis toks pat, vat, guliam lovas, ras pagalvoju, kažką liūdna, čia užsipikau, čia depresija, čia apsidžiaugiu, kas man yra, kodėl, kas mano, taigi mano niekas manyje nejaučia, mano kūnas, ten, jis gali tik sirgti, bet ir tik tai vienas, arba sveikas, arba serga, viskas, tai va čia ir yra atsakymas tai, kad būtent, pinigai yra skirti tam, kad atiduoti. Aš tai, aišku, kalbu labai išsamėjai, aš duodu praktikumą, iš mokyklų taip pačio 3 mėnesių kursą, dabar sukurtas verslo BC. Analogų nėra tikrai Lietuvoje, ar nežinau, ar bus kada nors artimiausių laikų, kaip ir iš mokyklą. Nėra ir kiek nebandytų, nes yra mano tikslas nuo A iki Z davesti jūs į kažkokią rezultatą. Tas gaudimas YouTube arba va čia manęs, nu, duos jums gairės, taip, sužadins kažką, sumotyvos, bet ką davesti, reikia mokintis nuolatos. Todėl, ištrauka, kaip sakant, iš mokyklos, mes viską, kad tapti daugiau laimingų, sveikų, džiaugsmingų, protingų, ingų, reikia tai į save priimti ir atiduoti. Kas tai yra? Jeigu aš noriu būti laimingu, mane laiminga padaro kažkokie veiksmai. Nu, nežinai, ten laimingi vaikai, laiminga moteris, žmona, taip, ten tėvai, taip toliau. Aš ką turiu daryti? Aš tai darau, nu, su to darau to žmonės. Jie laimingi, jie mane tai... Ir aš vėl noriu daryti. Jeigu aš noriu džiaugtis, aš ieškau, kad pasidžiaugti, priimu tą džiaugsmą, nelaikau savyje ir tada džiaugiuosi dar. Tai yra praleidinėjo per save. Taip pat, kaip aš noriu mylėti arba noriu būti mylimas, ką aš darau, aš irgi tai atiduodu. Tai dabar klausimas, kodėl mes nedarom to pačio su pinigais. Taip, pasaulis mus priverčia tai daryti, mokesčiai, elektra, ten maistas, priverčia. Bet mes nedarom tai pirmas dalykas su džiaugsmu, antras dalykas, mes nenorim daugiau išleisti, mus niekas nemokinam, sako, taupyk, jodai dienai, čia nieko, čia, taip toliau. Tada nesiskuskit, kad nėra pinigų, nes jūs nepraleidžiat, nedžiuginat kitų, nes tai yra džiuginti kitus. Ir aš mokinu būtent ir pasako, kad pinigai skirti džiuginti kitus žmonės, jie neskirti jums. Kas čia va tokia kažkokia tai paranoja, kad žinai, turčius, tai jis jau, čia savo, kur savo? Kur, paklauskit kokio nors žmogaus, kur turi jis į namį, piniginiai ten 200 eurų, niekas neturi, kodėl, jis džiugina kitus. Ir man labai jokinga ta kritika kitų žmonių apie turčius, nu žinot, darbingi 1000 žmonių, mokėkite jiems atlyginimus, prisimkite atsakomybę už jų likimus, nes jie moka kreditus, išlaiko vaikų šeimas, ir jūs tai įtakojat, jūs sukuriat tai atsakot, ir nedaug dievė, jūs kažkokio padarysit. Blogas žingsnį ir jie neteks darbo. Jūs jūsų didžiausią atsakomybę ir kalti, ir jūs, aišku, kaltins. Iš tikrųjų, taip ir reikia, kad kaltintų, nes jūs tas aukščiau. Tai patikėkit, daugelis iš jūsų, kai žiūri, nenori to. Jums nešviečia jokie pinigai. Nešviečia tiekai mastai. Todėl čia reikia įsiaiškinti, koks aš esu. O pas mūsų yra problema. Žmogus susigalvoja, kad jisai neturi turėti pinigų, nes tai blogis. Ir kenčia visą gyvenimą. Nors jis turi būti turtingas. O kitas sako, aš būtinai būsiu milijonierius, o jis turi būti iš tikrųjų ne vargšas, bet dirbti laimingą darbą, gal jis dailininkas, gal dainininkas, ir jisai užtenka jam kiek reikia. Jis turi mašiną, turi ten, žinau, būti Palangoj, ten kažkokia tai namelį, ir jis kaifuoja. O jis nusprendė būti verslininkas. Todėl pirmiausia bazė, reikia įsiaiškinti, kas jūs esat, kokia jūsų prigimtis. Štai kur yra problema. O mes ne tą darom. Todėl tas mokamas, nemokamas, čia principiniai mainai. Ir iš tikrųjų tai keičia aplamai jūsų gyvenimą, kai jūs pradėsite už viską mokėti. Ne tai, kai jūs verčia mokėti. Maksimum ten iki ar kažkur, ar mokesčiai, ar elektrą mokėti, jūs verčia.
kai jūs padarysite tau vis daugiau patys, kelsite pasirinkti sąmoningai. Taip, kai jūs patys sakysite, va, aš esu čia tam, kad džiuginti kitus žmonės. Kaip aš džiuginu kitus žmonės? Kaip aš leidžiu pinigus? Kaip aš džiuginu kitus žmonės? Kai aš juos myliu. Kaip aš džiuginu kitus žmonės, savo artimus, tolimus, visus, kai aš linksminu juos, kai aš dalinuosi stiprią gerą informaciją, kai aš padedu jiem, ištiesiu ranką ir tai treniruoju. Visi, dauguma, visi iš jūsų nori padėti žmonėms, tikrai, nori padaryti savo artimus laimingus, tikrai. Tai taip pat, kodėl jūs nenorit padaryti kitus žmonės turtingais, pasakykime taip, nu tai yra, išleisti daug, todėl pamastykite tokiu kampu. Gerai, tvarko, įdėkim toliau, mačiau čia ir Inga buvo uždavęs panašų klausimą. Jei pinigai neblogis, tai kodėl turtingi dažnai smerkia mažai uždirbančių žmonės ir laiko save aukštuomenį? Ir kitas, jeigu pinigai blogis, tai kodėl turtingi žmonės atrodo laimingesni? Ir žinoma, ar piniguose laimė? Taip. Nu, pirmiausia, reikia pripažinti, dabar vėlgi kažkas, kokio sąmokslo teorijų mėgėjai, taip toliau, aišku, apsidžiaugs mano tokia frazė. Pirmiausia, turtingas nebūtinai protingas. Nu, čia reikia pripažinti. Čia savaime aišku. Varšas, nu, neturintis pinigų, nebūtinai durnas. Nebūtinai, bet yra vėlgi energetiniai tokie ezoteriniai dalykai. Kad žmogus, kuris turtingas, faktas yra didelio masto. Mhm. Tai, kad jis neturi kažkų proto, ar kažko ten dar nežino, ar nebaigęs ten aukštųjų trijų, tai nerodiklis, kad jisai, nežinau, nenusipelnės tų pinigų. Tai yra, kad jis gali tais pinigais valdyti, įdarbinti daug žmonių, investuoti. Tai disponuoti. Yra, nu, taip, disponuoti jo, jisai tai rodo jo mastas minybės. Mm. Tai mažas žmogus, tarsi, kuris neturi pinigų, kuris uždirba mažai, nesako, kad dirba kokį samdomą, nesamdomą, patikėkit, yra tokių specialistų, kurie dirba samdomą darbą ir uždirba 100 000 eurų. Tiesiog jis dirba darbą. Yra kas milijonus uždirba atlyginimo į mėnesį. Tai reiškia, irgi tai galima pasiekti. Bet čia principas negalima taip, nu, va, taip koreguoti. Yra ir turtingų durnių, ir protingų varšų. Tai čia faktas. Bet tai ne statistika, tai pirmiausia. Antras dalykas. Nu, mes niekada nesuprantam tokių kaip, netokių kaip mes. Niekada. Ir niekada nesuprasim. Todėl aš sakau visada atvirai, kad pavyzdžiui, aš nerekomenduoju, nu nežinau kaip sakyti, aš pavyzdžiui nesimčiau mokinti vaikų mažų, nes aš niekada negaliu suprasti, kaip mūsų nesuprasdavo tėvai, kaip mes nesuprasdom jų, taip pat patikėkit, jūsų vaikų čia jūsų irgi taip pat nesupranta ir jūs jų nesuprasit, kaip jūs nebesistengtumėt, nes ta jauna karta tai yra kita demencija, tai yra kitas lygis, kitas pasaulis. Tiesiog todėl pas mūsų konfliktas. O konfliktas tiesiog, kad mes nenorim bendrauti. Mes tempiam juos į savo tą pasaulį, kurį mes pažįstam ir žinom, va taip tu. O jie sako, čia paprastas testas dabar jums visiems. Uždėkit minusą, kas nenorėjo eiti į mokyklą. O tu uždėkite pas mūsų čatė, kas vat, nenorėjo vaikščioti į mokyklą. Mhm, ne, žinai kaip yra, atsiprašau. Padarom atviršiai, kadangi tai bus lengviau. Uždėkite pliusiuką, kas norėjo vaikščioti į mokyklą. Bus lengviau. Nes aš visus klausiu ir jie kas sako, o ne. Palaukite, tai dabar ką daro su mumis mūsų tėvai? Arba mes su savo vaikais. Vėlgi dabar, ar tu ką dabar nevesti į mokyklą, Evgenijau? Veskit, bet supraskite viską giliau. Aš nesakau nevesti. Veskit, socializuotis reikia, žinių reikia, rašyti skait viskas gerai, bet neturėkite tokio vidinio tvirto buko įsitikinimo, kad turi būti taip. Taigi jūs jau kentėjot. Tai kodėl jūs tai vėl tą daro su vaikais? Tiesiog koreguokite, eikite, ieškokite geresnės mokyklos, ieškokite kažkokių tai repetitorių, kažkaip nespauskite vaiką ant tų dešimtukų baig, nežalokit asmenybės, nežalokit. Va štai kur yra esmė, todėl... Skaudi tema, sunki tema, dirbam su ją, bandom, manau, padarysime, iš tikrųjų, dirbu to klausimu, nepamirštu, ir švietimo sistemą, padarysim.